Sveiki, turiu naują žaislą, varom pasivažinėt. Pasivažinėjau, daiktas žiauriai smagus, niekad nesu važiavęs su pirda ar motoroleriu, bet čia ratas yra pakankamai platus, todėl ir man buvo žiauriai paprasta. Traukia iki 25 km per valandą, važiuotų ir greičiau, bet dėl įstatymų uždėtas ribotuvas. Dvi baterijos, iš viso 12 amper valandžių, su kuriom galite nuvažiuoti apie 80 km, tai vasarai savo mašiną galite palikti aikštelį ir važinėti darbo su tokiu, tai tikrai. Baterijos labai lengvai išsiemi rakčiuką. Ir pasukinėji spinelę. Atsidaro skirelis, ten būdui baterijos, išimi, neši namo ir kraunėsi, labai paprasta. Užkurt galima su pulteliu, atrakinat, spaudžiat start ir važiuojat, arba įkišat raktelį į spinelę ir pasukat. Ir kai pasukat, dar užsidega žibintas priekiai, kad kai naktį važiuosit pieno parsivežti į parduotuvę, neužsimuštumėt ir matytumėt, kai karvė išbėgs į gatvę. Dvi sėdynės, viena vairuotoja, kita keleiviai, išlaiko iki 200 kg, todėl galėsite pasisimti savo katę, šunį, begemotą, žirafą ar ką tik tai norėsite ir tikrai galėsite nuvažiuoti, kur jums reikia. Visa kita kaip motorolerija, stabdžiai, galinis priekinis, gazas, veidrodėliai, pipsas, šviesos yra ir posūkiai, kad žinotų, į kurią pusę ruošite su. Čia yra įdėtas garsiakalbis, susijungiate bluetooth'u su savo telefončiku ir važinėjate po rajoną ir jaučiatės pats kiečiausias. Ir čia, jeigu ką, yra paspirtukas, ne motoroleris. Tai va, šiam kartu tiek apie City Coco Traveler, o aš varau pieno į parduotuvę.